Balandžio 18 dienos antradienio laidoje šimtametė Viktorija Domavičienė labiausiai džiugina gėlės ir knygos. Jaunieji aktoriai ir režisieriai Genovaitė Šiaučiūnienė kvietė dalintis gerumu. Penktadieniais Kėdainiuose prie treniruoklių norinčių sportuoti laukia visuomenės sveikatos biuro specialistai. Akcinėje bendrovėje Lifos atidaryta biliardo salė. Balandį 100 gimtadienį šventė kėdainiškė Viktorija Adomavičienė. Žvali senolė, žavė energija, gera nuotaika. Augo daugiavaikėje didelėje šeimoje. Iš viso buvo 10 vaikų, 4 mirė, užaugo 6 mergaitės. Deja, ponia Viktorija iš šeimos liko viena. O paklausta, kur slypi ilgamžiškumo paslaptis, močiutė sakė nežinanti. Valgiau, kaip ir visi, tačiau labai, labai daug dirbau. Dirbam, dabar jau užsibaigė. Kojas, daugiau nieko, sveika, sveikutėlė. O kojas, o viena į kitą. Nu, gal įsivaikščiasi. Kalkozė dirbam, nu, gyvo kalkozė buvo. Tai irgi niekur kitur. O taip, tai visur teka, visur jį. Ir gelškelį turėjau darbą, tai užsidirbau, pensiją nuo mažų dienų, nuo 9 metų pradėjau dirbti. Ponia Viktorija pasakoja, kad ji nėra baigusi ir 3 mokyklų skyrių, tačiau šiandien jos didžiausia draugė – knyga, ji labai mėgsta skaityti. Kokį kampą, tai buvo viską perskaityta man. Kiekvieną dieną skaitau, vienus baigiu, kitus atnešę ir vėl atnešę. Knygų labai daug, turiu labai. Kokios įdomiausios? Visokios, kokios tik. Man kurios patinka, tai aš kitą kartą po 2 kartus skaitau. Labai myliu knygas. 100 gimtadienio proga Viktorijoje Domavičienė mero Saulius Grinkevičiaus sveikinimus ir dovanas perdavė vicemerė Olga Urbonienė, taip pat senolio pasveikino ir seniūnas. Viktorija Domavičienė pasakojo, kad nuo vaikystės labai myli gėlės, jai teko dirbti ir selekcininkė akademijoje esančiame Žemės ūkio institute, o prie namų augino daugybę rožių, tad jubilėjaus proga dovanotos gėlės ją ypatingai pradžiugino. Kėdainių kultūros centro vaikų ir jaunimo teatro studijos polėkis jaunieji aktoriai vadovaujami režisierės Genovaitės Šiaučiūnienės pakvietė visus pasidalinti gerumu. Kai išsivalom namus, natūraliai norisi išsivalyti širdis, atverti jas ir pasidalyti gerumu. Man atrodo, kad prieš Velykas tai yra labai prasminga. Taip keistai viliuosi, kad galgi sugrįšime prie tų tikrų, elementarių, žmogiškų, pačių tikriausių vertybių. Ne tik prieš Velykas tikiuosi, kad ir apskritai galvoju, kad pasaulis gal jau visko to naujo po nepriklausomybės paskelbimo, jau visko tą naują kaip ir pamėginom, net užsieniuose pagyvenom, tai gal jau laikas grįžti prie šaknų, prie tikrųjų vertybių, nes... Aš manau, kad daugelis žmonių jau pradeda susimastyti, ne aš viena taip galvoju, kad tai mes galim išlikti kaip tauta, taip būdami išlaikydami savo lietuvybę, lietuviškumą, savo vertybės. Aš nesakau, kad jos katalikiškos, ne vien tik tai katalikiškos. Žmogus turi gyventi pagal tam tikrus dėsnius, kitaip nebijoti nieko, tai matom, kas darosi aplinkui ar ne. Nepriklausyti nuo nieko, ta laisvė tokia palaida, vėlgi. Tai aš galvoju ir viliuosi ir tikiuosi, kad ne tik per Velykas, bet ir apskritai pamažu Lietuva grįžta prie tų tikrųjų vertybių ir prie lietuvybės, žinoma. Jaunieji aktoriai dovanojo visiems kraštiečiams spektaklį Laimingasis princas, o norinčių jį pasižiūrėti buvo tiek daug, kad teko jį vaidinti net 2 kartus. Tėvams šitą spektaklį kokius 3 kartus per gyvenimą reikėtų parodyti. Kad tas griebimas, tas gopšumas, tas norėjimas turėti turto, jis niekur neveda. Kaip Laimingasis princas sako, suaugusieji mano, kad auksas padarys juos laimingais. Juk auksas nepadaro, turtai nepadaro žmonių laimingais.
dėl ko tiek nusivylusių žmonių Lietuvoje ir ne tik visam pasaulyje. Turi turtus, turi namus, turi milijonus ir vis tiek žudosi, skandinasi ar kažkaip kitaip save sunaikina, nes tai nepadeda gyventi. Reikia gerus darbus daryti. Mes pamiršom apie ką laimingą, apie pasiaukojimą. Mes jau seniai išėmė iš kalbos vartojimo. Apskritai nebevartojam šito žodžio gyvenime. Taip neturi būti. Kad suprasti, išgirsti kitą ir dar padaryti jam kažką gražaus be atlygio, taip turėtume gyventi. Kitaip neišliksim. Už gerumą ir norą dalintis teatro studijos polikis vaikams ir jų vadovai Genovaitei Šiaučiūnienei dėkoju Seimo narys Darius Kaminskas, administracijos direktorius Ovidijus Kačiulis bei visi merė Olga Urbonienė. Gerumo niekada nebus per daug, pasiaukojimo dėl kitų žmonių gerovės niekada nebus per daug, tai yra turbūt pagrindinės mūsų visuomenės iššūkis, kad mes kiek tik tai galėdami, kiekvienas iš savo širdies, kiek galima daugiau, dalintumėmės viso, ko geriausio, kad turime savyje, o tai yra meilė ir gerumas. Ypatingai dabar tai yra toks laikotarpis, tai yra trydienis, didžiosios šventės. Šitame kontekste iš tiesų labai džiugu, kad vadovė Genovaitė ir vaikai, jie tokią akciją organizuoja. Smagu, kad patys jaunieji aktoriai įsijungia tokią akciją. Vat apie ką mes ir kalbam, kad jeigu vaikai ir paaugliai jau auga su tokiu poreikiu dalintis gerumu ir meilė, tai džiugina, tai išties labai ir gerai nuteikia, kad visgi mes judame teisingą linkmę. Kėdainiuose, parkuose, aikštėse yra sumontuoti specialūs daugiafunkciai lauko treniruokliai. Ir džiugu, kad norinčių treniruoti, sportuoti žmonių netrūksta. Ne visi gali nueiti į sporto klubą. Tad tokie treniruokliai puikiai išeitis norintiems pajudinti raumenis. Tačiau netgi norintys tik pasimankštinti, turi žinoti, kaip tai padaryti teisingai. Nes pratimus atliekant bet kaip, galima savo pakenkti, sako specialistai. Taip, būtinai reikia žinoti, iš tikrųjų, bet ką, ko mes imamės, net ir blynų kepimas turi savo taisyklės, taip ir lauko treniruokliai, ir ypatingai mankšta ir sportas. Mane vis dar stebina žmonių nuomonė, kad tai yra taip paprasta ir nesvarbu, kad negaliu atsitokėti, vat, žmonių elgseną, kad ir prie tokių paprastų lauko treniruoklių. Jie irgi turi savo taisyklės, pradedant saugumo, jį užlipant ir nulipant ir, aišku, sportuojant. Tai vat mūsų tokia misija ir yra žmonėms suteikti tų žinių, kad jie saugiau ir efektyviau galėtų jais naudotis ir pasiekti geresnių rezultatų. Reikia būti drąsesniems, sako specialistai, nebijoti klausti, aiškintis. Tuomet laikas praleisti sportuojant bus tikrai naudingas ir pavyks išvengti traumų. Mūsų dabartinė tokia užduotis ir kviestinė auditorija tai yra pensinio amžiaus žmonės arba seniorai. Tai pas mus jie ir ateina. Su klausimais kol kas klausimų nelabai kyla. Jie ateina šiek tiek, kai kurie išsigandę, kas jau lanko dažniau mūsų veiklas, tai nuotaikingiau nusiteikę, varžosi klausti. Ir esu susidūrus tokiais atvejais, kad net ne tik atklaus, bet ir nenori patarimo ar kažkokių komentarų ar mokymų. Tas toks suvokimas ar įsivaizdavimas, kad jie viską žino, tai tas glumina iš tikrųjų, nes aš matau daug klaidų atliek tiesiog žmonės, kai sportuoja. Nežino, ką daryti, kiek daryti, kaip daryti ir norint jiems patarti ir pamokyti, jie stumia tą informaciją, kai kurie žmonės. Gal dėl to, kad jaunimas atėjo ir staiga nori kažką išmokyti, ką jau ten jie dažnai lankydavos ir ateidavo nuolat prie tų treniruoklių. Bet kad jie ateidavo nuolat, aš ir pamačiau tą bėdą, kad jie ateina ir supasi ant jų, ar tiesiog daro ne tai raumenų grupė ir ne ta pusė atsisėdė ant to treniruoklio tą pratimą. Tai mane tas išgazino ir mes su ta misija ir su ta žinia ir einam, tiesiog norėdami jiems, nežinau, padėti, pamokyti. Bet žmonės turbūt nepagalvo, kad gali ir pakenkti vietoj to, kad savo padėti. Tai būtent ypatingai tokio amžiaus žmonės, nes jų tikrai fizinės galimybės, fizinės ypatybės yra suprastėjusios, daugelis iš jų yra gan pasyvus žmonės, tokiam amžiui mobilumas, lankstumas yra stipriai sumažėjęs ir
tie nestabilios būsenos treniruokliai, ant kurių gali ir amplitudė tiesiog pečių sausgyslės raiščius pasitemti, nes puola, vat pasakysiu paprastą pavyzdį, ateina žmogus į treniruoklio aikštelę ir pirmiausia lipa ant sudėtingiausio, sunkiausio treniruoklio, kur reikia laikytis rankom, įsirėmus tvirtai ir kelti kojas į viršų, treniruojant tiesų pilvo raumenį. Jie pečiai jų neišlaiko, jie smunka žemyn, susikuproja baisiausiai ir vis dar stengiasi tas kojas kilnot su laikė kvepavimo. Tai čia iš vis milžiniška klaida ir kai pamatai tokį elgseną, tai šiurpų pasidaro, nes reikia pradėti nuo lengviausio, po mažai pakartojimų, apšilti, ypatingai tokiam amžiai niekada negali čiupti ir daryti pratimo, reikia per sąnarius padaryti, vairių tempimo pratimų dinaminių. Tai vat mes ir norim jiems padėti, tiesiog tikimės, kad jie priims tą informaciją iš mūsų. Visuomenės sveikatos biuro specialistės visų norinčių sportuoti, treniruotis laukia penktadienis 15 valandą prie Smilgos gatvėje esančių treniruoklių. Mes senjorų laukiame Tilto gatvėje, tam slėnį prie upės ir nuo 3 valandos popiet iki 4:30. Jie gali visą tą laikotarpį 1.5 valandos ateiti. Jie randa mus 2 specialistės, mane ir Kristiną, dažniausiai su žaliais biuro mėgstiniais, o jeigu jau labai šalta ir sudam savo striukes, tai vis viena atėjusių žmonės pasikviečiam, susipažįstam ir jau stengiamės iškart jam ir suteikti tos informacijos ir žinių. Akcinės bendrovės Lifosa biliardo salės atidarimo proga organizuotas velykinis turnyras, kuriame dalyvavo ne tik darbuotojai, bet ir patyrę žaidėjai kėdainiečiai. Visi pripažino, kad salė puiki. Dvigoba proga. Viena, kad pabaigėm remontuoti salę, įrengėm 3 vienokius, 3 rusiškos piramidės, 3 polo stalus. Ir tą progą, atidarimo progą, sugalvojom suruošti velykinį turnyrą. Velykiniam turnyre tai tiesiog registravosi tie, kas norėjo. Tai, sakykime, pakankamai nemažai rusiško biliardo žaidėjų nežaidė dėl įvairių priežasčių, dėl darbo, dėl kitų dalykų, bet manau, kad kai vyksta Spartakiada, dalyvauja vienoj, antroj rungty ir moterų dar rungtys yra, tai apie 30 žmonių. Tai jau varžybose dalyvauja, žaidžiančių ir darbo. Gali ateiti pasitreniruoti, bus salį dažniau atidaryti? Labai paprasta tvarka, jinai jau senai galioja pas mus, raktai saugosi pas apsaugą, teini pas apsaugą, palieki leidimą, pasiimi raktus, teini žaidi. Ir kai žaidi, tuo metu esi atsakingas už salį tvarką, pačią salę ir visą kitą. Norim, kad būtų tvarka, neišdaužytų, nesugadintų, kad ilgai tarnautų mūsų žmonėms. Tai ir dažniau bus jau dabar turnyrų. Ruošiasi žaidėjai, ruošiasi galbūt vasarą mažiau, bet jau rudenį, tai ir iš kitų miestų žaidėjus kviestis, ir aukštesnio lygio žaidėjus, kad na, pakelt savo lygį, pasimokyti iš kitų. Tarp tų žaidėjų yra čia pakankamai tokių neblogų, yra Lietuvos reitinguose esančių žaidėjų, jie važinėja į kitus miestų turnyrus, tiesiog čia nebuvo kur žaisti. Tai dabar bus čia galima žaisti, tai galima ir turnyrus organizuoti. Gal ir miesto žaidėjus priimsit? Taip, gerus žaidėjus, tvarkingus žmonės, kurie įsipareigoja laikytis mūsų tvarkos, jie galės taip pat atvažiuoti. Jie yra užregistruoti taip pat pas apsaugą, jeigu yra sąraše tam užregistruotų žmonių, prašom atvažiuokit pažaisti. Kelias dienas trukusime turnyre tarp moterų pirmąją vietą laimėjo Aira Getzel. Gal pati pradžia tai buvo mokslo metais eidavom pasimušinė taip. O šiaip, kai prasidėjo Spartakiadoj va ši rungtis, tai nuo pirmo kartą ir dalyvavau. Ar konkurencija didelė? Pernai buvo labai didelė. O šiaip tai buvo, nu, 6 moteris dažniausiai. Ar dažnai ateinat pasitreniruoti? Ne, nedažnai, tik varžybom. Laiko nerandom. Dabar sąlygos geros, jau bus žaisti. Tai va, bandom. Pavyko, tai gal geros ten. Tai gal dabar dažniau užsuksit? Norai yra, bet tai kaip visada laiko reikia surasti pirmą. Rusiškos piramidės žaidime pirmąją vietą iškovojo Benas Vaitkaitis, antrąją Jurijus Kosolapovas. Kada susidomėt biliardu? Buvo tas, reiškia, prieš apie 6 metus atgal. Kas vilioja šiame žaidime? Ne, kolektyvas neblogas. Vyksta prie stalo toks bendravimas. Kai tėvas man yra sakęs kažkada, tai šachmatai ant žalio stalo. Tai pagalvojimas, viskas toks patinka, ta sporto šaka. Ir
Reikia protapti jau čia daug. Kažkiek taip, jo, jo, pagalvoti reikia. Ar randat savo rimtų konkurentų čia? Lifosas tarpė, taip, tai yra va, Vaikaitis Benas, toliau Vytas Paulauskas, Barasevičius, Aleksas, taip. O Kėdainių mieste yra daug stipresnių sportininkų, su kuriais mes taip pat rungtyniaujam ir stengiamės juos nugalėti. Rungtyniaujam Lietuvos tose reitingo turnyruose. Dabar geros sąlygos žaisti, sportuoti. Na taip, naujas klubas, labai malonu, kad Juozas Baniota čia pasirūpina mumis. Seniai laukiam ir tas pažadas jo yra įvykdytas pilnai. Ar ateina žaidėjų tokių, kurie nemoka žaisti, bet nori išmokti? Klausia patarimą. Yra. Ir pas mus auga nauja karta, va šio atveju dabar trys pas mus žaidėjai. Yra nauji iš mechaninio cecho, tai kuriuos mes pamokinam, parodom. Veteranas Vladimiras Kuzminikas jiem duoda daug pamokų. Ir va šie jaunuoliai labai žengia į priekį toj sporto šakoj. Pulo rungtyje pirmąją vietą iškovojo Ričardas Rakauskas, antrąją Benas Vaitkaitis, trečiąją Juozas Baniota. Atradimai įkvepia. 300 megabitų Baltikum internetas, skaitmeninė televizija ir planšetė. Neribotoms galimybėms jūsų namuose. Kiekvienas tik už 5,90 € per mėnesį. Įkvepiantis atradimai. Drauge su Baltikum. Kėdainių arenoje balandžio 22 dieną 15:30 vyks Lietuvos kultūrizmo, fitneso ir bikinio 37-asis atvirasis čempionatas. Bilietų kaina moksleiviams 5 eurai, suaugusiesiems 7 eurai. Balandžio 28 dieną, penktadienį, 16:30 Mikalojaus Daukšos viešojoje bibliotekoje literatūrinis muzikinis vakaras Tariu mamai. Dalyvauja Kėdainių suaugusių ir jaunimo mokymo centro gitaros ir vokalo studijos moksleiviai ir dainuojamosios poezijos suaugusių grupė vadovaujami Laimo Žilytės. Janinas Monkutės Marks muziejuje galerijoje atidaroma vienos šeimos skirtingų kūrėjų paroda R5, balandžio 21 dieną 17:00. Parodos autoriai – Jolanta Rudokienė, Girmantas Rudokas, Marija Rudokaitė, Diana Rudokienė bei Tomas Rudokas. Maloniai kviečiame apsilankyti. Balandžio 22 dieną 15:00 Kėdainių kultūros centre tradicinė liaudiškos muzikos kapelų šventė Čiulba lakštingėlė. Renginyje dalyvauja šauniausios Lietuvos kapelos ir svečiai iš Punsko. Kapelas į eilę rikiuos ir žiūrovus linksmins Pakruojo dvaro malūnininkas Levuks. Šventės šeimininkai Kėdainių kultūros centro liaudiškos muzikos kapela Vilainiai, vadovas Antanas Mikalauskas. Bilieto kaina 4,5 euro. Gimusiuosius balandžio 22 dieną iš šventę kviečiame nemokamai. Prašome iš anksto Kėdainių kultūros centro kasoje pasiimti kvietimą. Reikėtų turėti gimimo dieną liudijantį asmens dokumentą. Balandžio 18 dieną 17:30 Kėdainių rajono konkurso kultūros versmė nugalėtojų apdovanojimai. Balandžio 20 dieną Kėdainių kultūros centre 18:00 spektaklis Dviejų smegenų istorija. Spektaklį pristato Domino teatras. Bilietų kaina 9, 12 arba 15 eurų. Bilietų galite įsigyti Kėdainių kultūros centro kasoje. Balandžio 23 dieną 11:00 Kėdainių kultūros centre sodų bendrijos chemikas sodininkų susirinkimas. 18:00 komedija Užsiimkime meilę. Šį spektaklį pristato viešoji įstaiga Kitoks teatras. Bilieto kaina 9, 12 arba 15 eurų. Balandžio 25 dieną Kėdainių kultūros centre 18:00 cirko šou Anos ir Elzos nuotykiai pasakų karalystėje. Šį nuostabų renginį pristato kolektyvas Argo iš Ukrainos. Bilieto kaina 6 eurai, su skrajute iš ankstiniai bilietai tik 5 eurai. Renginio dieną bilieto kaina visiems 6 eurai. Bilietų galite įsigyti Kėdainių kultūros centro kasoje. Balandžio 28 dieną Kėdainių kultūros centre 17:30 medicinos darbuotojų dienos koncertas. Tu ateik į pasimatymą. Solistai Evelina Sašenko ir Liudas Mikalauskas. Pučiamųjų sekstetas Bras Bravo. Koncertas nemokamas.
Balandžio 29 dieną 16 val. Kėdainių kultūros centre choreografės Ritos Rudokaitės Stanišauskienės kūrybos vakaras. Mes turim viską.